beprasmiškų ir nepasotinamų vartojimo, godumo ir neišmanimo, mes išsekinome savo planetą. Sinchronizuoti žemės drebėjimai, potvyniai, ugnikalnių įsiveržimai ir gaisrai spartina jau žūtį. Drauge, mes su tavimi esame toje pačioje valtyje. Jis kesta ir nenumaldomai lekia į bedugnę. Ją galima išgelbėti, tik susivienijus visai žmonijai. Vienose regionuose žmonės jau kenčia nuo kataklizmų. O kitose tik stebi ir galvoja, kad jų tai nepalies. Tačiau tiesa yra ta, kad tai vyksta mūsų planetoje. Ir jie jau liečia kiekvieną. Šiandien atėjo laikas tau priimti sprendimą. Arba paliekame viską taip, kaip yra, ir savo abejingumu leisime mūsų planetai nugrimsti į bedugnę, arba stengsime, susivienysime ir irsime kartu, kad ją išgelbėtume. Visų žmonijos išgelbėjimas, drauge, yra tavo rankose. Kaip tai padaryti? Sužinok tai konferencijoje Pasaulinė krizė tiesos metas, kuri vyks 2021 m. gruodžio 4 dieną.